Tausiai, atlikom kardiopulmoninį tyrimą. Sportininkai jį geriau žino kaip vadu maksą. Tai tyrimas, kur nustatom kūno gebėjimą maksimaliai panaudoti deguonį. Pagal jį tu gali sekti savo treniruotės ir tarkim, jeigu jisai padidėjo, tai gali tęsti tokias pat treniruotės. Pagal jį galima dėlioti treniruočių planą. Visgi šito testo metu mums labiau įdomu matyti slenkščius, kaip jie keičiasi, kaip sportininkas tobulėja, kur kažkur galbūt padarytos metodiniai kažkokie niuansai, kurie galėtų būti patobulinti, kad sportininkas greičiau judėtų, ilgiau judėtų, būtų ištvirmingesnis, stipresnis ir visai kaip esnis. Stengiuosi negalvoti, kas bus gale realiai, po truputį, tiesiog nukelinėjai ir kiek išeina, tiek nuvažiuoji. Mes pasižiūrim, kaip mes treniruojamės ir po to pasidarom tyrimus ir pasižiūrim, kaip tas treniravimas pakeitė rezultatus. Tai tarkim, dabar aš šitą tyrimą dariau senai, tai man tiesiog buvo įdomu pažiūrėti, kiek prieš sezoną ir dabar po sezono jisai skyrėsi. Ar šis tyrimas naudingas mėgėjam? Tai be abejo, kad naudingas, nes dabar medicina eina link to, kad visi rodikliai, visi tyrimai yra mėginama individualizuoti žmogui. Ir šitas tyrimas būtent tą ir daro. Individualizuojam fizinio krūvio ar treniruočių parinkimą tam žmogui, kurį testuojam. Tai yra auksinis gralis.